Sveiki. Labadiena. Pagal valdančiosios koalicijos sutartį pasirašytą beveik lygiai prieš 3 mėnesius, jums priklauso Seimo pirmininko postas. Jau 3 mėnesius šita sutartis yra nevykdoma. Ar jums nekilo minčių trauktis iš tokios koalicijos, kurioje nevykdomi susitarimai? Na, ne tie mūsų tikslai. Šita pozicija yra visiškai ne mūsų tikslas. Mes pateikėm visą eilę socialinių pasiūlymų, kaip žinote, koalicijos sutartį. Čia yra svarbiausia. Seimo pirmininko klausimas yra ne todėl, kad jisai mum atitenka arba kažkam kitam. Tiesiog mes šiandien neturim spikerio, kuris veikia kartu su valdančiaja koalicija. Tai vienas, jis galėtų veikti ir atstovavimas opozicija, pavyzdžiui, taip yra. Bet jis ir to nedaro. Jis ir to nedaro, taip yra Švedijos parlamente, kai socialdemokratai turi vyriausybę, spikeris yra konservatorius. Žinom, bet dabar žiūrėkit, tai yra pas blogiausias variantas. Viktoras Pranckietis paragino Seimą kitą savaitę balsuoti dėl jo atstatydinimo klausimo. Ramūnas Karbauskis šitą situaciją pavadino apgailėtina, sakydamas, kad jis taip daro specialiai, nes labai daug valdančiosios koalicijos parlamentarų tuo metu bus komandiruotėse. Bet ką reiškia bus komandiruotės? Visi visada dažnai važinėja komandiruotės. Lietuvoje artėja gripo epidemija, artėja, sakys, serga gripu valdančiosios koalicijos nariai. Vėl negalim balsuoti dėl Pranckiečio. Tai ką jūs darysit, jeigu iki kalėdų tęsis tokia situacija, kurią Karbauskis vadina? Mes palaikom, kaip tik tai pirmininko pareiškimą, mes padarėm pareiškimą, kad reikia balsuoti kuo greičiau, išsiaiškinti situaciją. Taip pat raginam opozicinės partijas nedrausti savo nariams išreikšti valią slaptų balsavimų. Jūsų negazdina tai, kad trūksta išvažiavusių į komandiruotės, sergančių gripų? Mūsų tikrai negazdina, bet aš manau, kad šitoj situacijoje visas parlamentas turi pasisakyti. Visiškai akivaizdu. Ar palaiko, jeigu palaiko, tvarkoj. Bet kitą savaitę Karbauskis sako, bus pralaimėtas balsavimas. Jisai būtų pralaimėtas, jeigu opozicinės partijos, kurių lyderiai draudžia dalyvauti savo nariams balsavime, taip galėtų būti, tiesiog nebūtų paprasčiausia to 71 balsą. Iš karto. Bet jeigu jie leistų išreikšti laisvą Seimo nario mandatą, pareikšti nuomonę, aš žinau, kodėl aš šito bijo, man tai labai keista, tai galėtų tas balsavimas įvykti. Dabar iš tikrųjų tai praktiškai, todėl mes vakar ir pareiškime, mes palaikom, balsuoti reikia, ar kitą savaitę, ar antradienį, ar ketvirtadienį, bet turi dalyvauti visas parlamentas, nes tai jau yra viso parlamento reikalas. Žodžiu, su Karbauskio pozicija jūs nesutinkat, kad čia yra apgailėtina situacija. Na, čia yra jų santykiai. Viktoras Pranckietis yra valstiečių deleguotas Seimo spikeris, kuris prarado ryšius su savo partijai, tai yra jų santykiai. Ir aš juos nesikišu visiškai. Bet balsuoti iš tikrųjų reikia. Gerai, ką jūs darysit, jei balsavimas bus pralaimėtas ar Viktoras Pranckietis toliau eis Seimo pirmininko pareigas? Juk jūsų partijos kolega bendražygis, ministras Andrius Palionis, pareiškia, kad šita Seime susiklošiusi situacija, cituoju Andrių Palionį, yra nesveika, kad yra Seimas visiškai paralyžiuotas. Tai jūs ar paliksit nesveiką situaciją? Tai visiškai akivaizdu, bet jeigu Seimo pirmininkas, tiesą sakant, jis pats galėtų pasitikrinti, pats galėtų paprašyti balsavimą, nereikėtų čia tokių aistrų didelių. Na, bet jeigu jis turi palaikymą, tai jis, reiškia, jeigu jis turės palaikymą, tai reiškia, jis gali toliau veikti. Jis to nedarė, bet dabar sako, gerai, kitą savaitę balsavimas. Ir situacija nesveika, situacija lieka tokia pati, ką jūs darot toliau? Tai situacija yra tokia, kad yra Seime valdančioje koalicija, yra opozicija ir yra atskirai veikintis spikeris. Jūs pasakėt, yra Seime valdančioje koalicija. Ar galima dėti lygybę ženklą, kad tai yra ir valdančioji dauguma? Šiuo metu formaliai yra 75 žmonės, bet aišku, yra žmonių, kurie turi įvairiausią nuomonę. Jūs pasakėt formaliai, pastaruoju metu labai nemažai balsavimų yra pralaimėti būtent valdančiosios daugumos. Gal jos iš vis nėra? Gal ir yra formaliai? Jis yra, aiškus reikalas, jos iki tol nebuvo, kol mes nesudarėm 4 partijos koalicijos, jinai dabar yra ir aš manau, kad šitos koalicijos nariai surišti pirmiausia ne postais, yra būtent pasiūlymais savo. Tai kad ir pasiūlymai, kai kurie nepraeina. Nepraeina jūsų pačių pasiūlymai valdančios koalicijos. Pavyzdžiui, kurie nepraeina. Na, nemažai buvo. Ir vasara buvo, ir rudenį. Tai vasara dar tų pasiūlymų nebuvo. Aš kalbu apie tai, kas bus dabar kartu su biudžetu. Tai čia bus pagrindinė. Biudžetas, žinoma, svarbiau. Gerai, kitas klausimas. Artėja Seimo rinkimai. Jūsų partija reitinguose, na, reitingai rodo, kad nepateks į Seimą. Tuo metu Gintauto Palucko vadovavimo LSDP turi pirmininką, kuris pralaimi visus rinkimus, kokiuose tik dalyvauja. Blogai šiuo atžvilgiu ir jiems, ir jums. Ar yra kokių nors kalbų, galbūt neoficialių kalbų, apie galimą jungimąsi prieš Seimo rinkimus? Nu, kalbų kol kas tokių nėra, bet, žinot, aš prisimenu labai gerai LDP ir LSDP jungimąsi. Tas truko 10 metų.
Mes jau 92 metais, nepaisant to, kad laimėjom vieną partiją LDDP rinkimus, mes pasiūlėm jungtis. Tai užtruko 10 metų, keitėsi partijų lyderiai ir galų gale, kada jau po 96 metų rinkimų abi partijos pralaimėjo rinkimus. Na taip, 2000-aisiais susijungė. Taip. Bet labai trumpai, dabar jūs prognozuojat, kad iki kitų Seimo rinkimų jūs nesusijungsit? Ne, aš nieko neprognozuoju, aš manau, kad gyvenimas privers tą padaryti. Gerai, žiūrėsim, ačiū. Ačiū.